lituanistiką universitete su pakraipai mašininius vertimus ir tokia specifinė veikla. Bet kaip visa kita, kokie žmonės, koks visuomeninis gyvenimas, kokie domėjimais, kas vyko aplinkui. Tas universitetas visada žmonių gyvenime palieka didelį pėdsaką. Tai gal galima daugiau apie universiteto laikotarpį? Aš sakiau, kad aš paskui jau buvau įsitikinęs, kad kiekvienas sąmoningas lietuvis turi studijuoti lituanistiką. Toks buvo mano įsitikinimas. Ir iš tikrųjų, pavyzdžiui, tuo laikotarpiu, ne tik tai tuo laikotarpiu, bet matyti metai ar ten porą prieš ir po manęs, tai studijavo pas, kaip sakant, tautos žiedas. Tengi visi žymiausi poetai, vienu žodžiu, tokie lyderiai tuo metu buvo. Ir daug vyrų studijavo tuo metu. Tai gal galima išgirsti pavardę žmonių, su kuriais teko susidurti ir kuriuose teko matyti tuos lyderius. Jau tada matėsi, kad tai yra nepaprasti įtakingi žmonės. Taip, pažiūrėjau, mano kurse, kur aš studijavau, tai buvo Vacys Bagdonavičius, dabar vidunistas žymiausias. Antanas Masionis buvo labai puikus poetas, bet jis nusižudė. Antanas Gudelis, dabar tautos namų kūrėjas toks. Petras Bražienas, irgi literatūros mokslininkas, dabar žymus. Nu ir ten visa eilė, kad ir ta rašytoja Bitė Vilimaitė. Vienu žodžiu, kad o toliau po mūsų ėjo kas, Sigitas Geda tenai, Radzevičius. Su visais bendravom, visi tokie, visi, kaip sakant, talentas. Pavyzdžiui, dabar aš neturiu supratimo, kas ten toj lituanistikoje yra. Kažkaip aš nieko negirdžiu, nieko nežinau. Bet tada visi jie išėjo, kaip sakant, į tuos lyderius. O dėstytojai, kurie darė įtaką ir buvo tokie įdomus, svarbus žmonės, kokie dėstytojai? Taip. Donatas Sauka. Labai, labai puikus buvo. Bet matai, kas tuo metu vyko, kaip sakant, tokie nemalonus dalykai tenai universitete, kaip tik lituanistikoje, ten suprantat. Ten kažkur tai palisavo iš darbų tokių aktyvių. Reiškia, politinis buvo valymas ir atrodo, nežinau, kaip ten Donatas Sauka, jis kažką irgi patyrė, bet ten visai eilė kitų tokių gerų lituanistų, ten tų mokslininkų, jie turėjo išeiti kažkur, tai žinai. Nu, aš dabar tiksliai negaliu pasakyti, bet mes pataikėme į tokį represinį laikotarpį. Tai suprantat, nu, kalbininkai buvo, patys geriausi kalbininkai be abejo, tuo metu dėstė ir Zinkevičius, o tarp kitų Mironas, Ričardas Mironas. Jisai kaip tik jisai aktyviai padėjo mums tą Indijos draugiją tada kurti būtent. Ten mes susitikdavom ir su Antanu Poška, tas keliautojas Indijoje. Nu, jisai, aišku, buvo po tų visų represijų, po trėmimų grįžęs, bet mes su juo bendravome. Mes bendravome su Juozu Keliuočiu, tas irgi po visokių tremčių buvo. Ir ten, vienu žodžiu, taip, bet šiaip tai mūsų jaunimo tas judėjimas buvo toksai tikrai, žinai, aktyvus. Ir ten buvo visas būrys tokių šaunių vyrukų, sakyčiau, kauniečiai, Tadas Šidiškis. Tai žygeivių judėjimo pradininkas. Rimantas Matulis. Žygiai, patriotiniai, tautiniai, partizanų dainos ir žygiai ten per Lietuvą,
per istorinės vietas, tai irgi aš įsijungiau į tą visą tą reikalą. Aišku, iš karto prasidėjo kažkokie susidūrimai su saugumu, ten prasidėjo ten tokie visokie perspėjimai, kratimai ir panašiai. Tai va, bet sakyčiau, jaunimas buvo puikus. Žygeiviai tie romuviečiai po truputį formavosi tada jau. Tai va čia sustokim trupučiuką ir ar tikrai jie formavosi, kai jūs studijavote, gal jūs jau atėjote ir jau buvo kažkas, kas tą judėjimą jau buvo pradėjęs formuoti, žygeivių, romuvos ir panašiai. Ar tai būtent tas laikas, kai jis tik pradeda formuotis ir jūs jį užtinkat atėjęs į universitetą ir jame jau pradeda dalyvauti nuo pačios pradžios. Kokia buvo padėtis atėjus? Gal jau visą tai buvo? Ir tik tęsiasi kartu jum atėjus? Ar čia jūs, kai atėjot, ir tas kažkaip ir nuo ko tai pradėjo vykti? Paminėjot pavardės. Šidiškis, Matulis. Na ir kaip galų galia tas prasideda? Ateina Šidiškis, Matulis ir sako, reikia steigti žygeivių judėjimą, ar tiesiog eitim žygiuotim po vietas, kurias čia prašo, kur nors, reiškia, istorinės. Taip, žygeivių vardas susirado vėliau. Bet tas visas ėjimas, žygiavimas, tai jis iš karto prasidėjo nuo pirmo kurso. 60 metais aš pradėjau studijuoti ir tie mano minėti bičiuliai irgi pradėjo studijuoti. Ir tada žygiai, visi, nu tie kauniečiai, tai jie atsinešė iš Kauno tų visokių patriotinių nuotaikų. Ten ir to net, galim paminėti, pavardės, kurie jiem darė įtaką didžiulę. Tai Tadas Ivanauskas, tas gamtininkas žymus, paskui dar keletą asmenybių tokių. Vien žodžiu, visą laiką kažkokia tai patriotinė safetė, jinai visą laiką buvo. Bet kaip tu sakai, atinai kažkas buvo iki to laiko, tai aš nežinau, mes nebuvom tokie, kurie ten bendrautų su vyresniais ar dar su kokiais tais lituanistais. Praktiškai mūsų tas judėjimas buvo grinai mūsų. Ir pradžioje tie žygeiviai, paskui, kadangi buvo gilinamas vis labiau į šitą, į mūsų tą folklorinę tradiciją. Kaip tai prasidėjo gilinimas į folklorinę tradiciją, kaip atsiranda žodis Ramuva ir Ramuvos lygiagrečiai arba kartu su žygeivišku? Tai, matai, šiaip tai pradžioj buvo, tai yra toksai patriotinė ta žygių tas judėjimas toksai patriotinis. Nes mes tų žygių metu, tai ne tik tai aplankydavom ten piliakalnius, ten paskui ten šiaip istorinės vietas, bet ištisai dainavom partizanų dainas. Ten paskui mus ten aišku, ten visai ten kratydavo ten organai tam tikri. Ir eidavo taip būrėjais tiesiog. Atvažiuoja, reiškia, su traukiniu iš kažkokių žygių atvažiuojam, paskui einam per miestą į Čiurlionio tą bendrabučių, tą rajoną Čiurlionio gatvės. Eina ten galbūt 50 tų jaunolių, visi plėšia patriotinės dainas. Ten buvo tiesiog tokie demonstracijos beveik. Tai sakau, jau ten mes kėlėm visą laiką nerimą tiem visokiam, žinai, partiečiam ir taip toliau. Tai, nu supranti, ten universitete, tai aš gilinausi į mūsų tą lituanistinį paveldą. Rašytojai, ten tai istorija lietuvių. Tada atsimenu tas Antanas Danielius, va, jis dabar miręs, bet mes kartu ten su juo, tarp kirkų, tą matematinę lingvistiką kartu su juo tenai. Mes specializavomės. Tai mes labai atsimenu skaitėm įvairią literatūrą ir visaip tenai gerėjomės lietuvių tradicijomis. Tada tas patriotizmas mūsų tada labai formavosi. Galbūt labiau mano patriotizmas negu Danielius, nes Danielius jisai
atsidėjo daugiau į šitą rytų, rytų kultūrą, jis pasidarė, jis anglistas buvo, baigė tą anglų kalbą, buvo ir buvo atsidėjęs budizmui rytų panašiai. Aš daugiau lituanistiką buvau atsidėjęs. Tai va, taip. Tai dabar, sakykime, ten aš negaliu pavadinti, kad būtų tada jau tas romuvietiškas judėjimas prasidėjęs. Jisai tokios užuomazgos buvo. Bet baigėme 65 metais universitetą. Ir tada po truputį prasidėjo vis tas toksai gilinimasis į šitą tą mūsų folklorinę tradiciją. Nes, pavyzdžiui, pirmoji ekspedicija tokia, ne universiteto, bet apskritai tokia, kaip jie vadina, kompleksinė, įvyko 64 metais. Tai buvo Zervynų ekspedicija, ten Dzūkijoje. Tai va, tai yra pradžia tokio labai svarbaus sąjūdžio, tokio folklorinio, etnokultūrinio. Tai, o mes po truputį būrėmės į tokį, kaip ir į indų tokį būrelį, Indijos. Labai Indija mums darė įspūdį, Indijos mitologija, Indijos kultūra. Ir ten net tokia draugija buvo sukurta čia su Richardu Mironu, su Antanu Poška. Tai tokia indiška draugija. Bet ir sugalvojom, kad reikia švęsti senovinę šventę vasaros. Tai buvo 67 metai. Tai va čia buvo tas svarbiausias persilaužimo momentas, 67. Nuo kada prasidėjo Romuvos tas judėjimas? Nuo tada. Tiesa, oficialiai mes tą Ramovą ten įvadinome tik 69 metais, bet jau tada mes į tą rengėmės tą rasos šventę Kernavėje, kaip tik labai atidžiai studijavom tą visą folklorinę medžiagą, kokie buvo papročiai, kokias dainas reikia dainuoti, pasiruošta buvo kaip reikiant. Į 67 mes visi suvažiavome į Kernavę švęsti jau ne joninių, bet rasos šventės. Joninės, mes žinojom, kad joninės yra tokios, jos žinomos, bet jos buvo labai sumenkėjusios. Tai buvo alaus šventės, buvo tik tai kažkokio tai pagėrimo, geriausia atveju lauželė tas kažkas pakurdavo, bet mes kada atnaujinom tą šventę, tai ten buvo daugybė papročių prisiminta iš įvairių šaltinių, iš etnografinių, iš kitokių, ir tada mes tą savo šventę surengėme kaip reikiant. Ir tada prasidėjo didžiulis judėjimas, jaunimas atkreipė dėmesį. Kitais metais buvo jau trigubai daugiau suvažiavo, jeigu pirmais metais buvo gal koks 100 tų pradininkų, tai kitais metais jau kokie 300 ir visų daugėjo, kol valdžia įsigando, prasidėjo draudimai. Tai va, o ta pirmoji šventė 67-ais, tai jinai, ta šventė mums reiškia ir senų tikėjimo jau tokį apsisprendimą, nes keletą iš mūsų žmonių, ten Babinavičius, dar keli vyrukai, mes įbridome į Neries upę, tada apsiprausėme ir davėm priesaiką gaivinti senį tikėjimą. Tai, ar tai buvo tikrai? Tikrai taip. Ir ar galima ir daugiau išgirsti pavardžių, kiek tai buvo žmonių, nes tai labai įdomu simboliškai. Taip. Kas tai buvo dar su jumis kartu? Tai aš daugiau atsimenu, kad buvo Bagdunavičius. Nu, dar buvo pora žmonių, bet aš nelabai to galiu prisiminti.
Tai va, suprantat. Nu ir tada prasidėjo toks jau. Po to, žinai, kas prasidėjo, po to mes įsijungėme į tas ekspedicijas. Kompleksinės, taip vadinamas. Norberto Vėliaus vadovaujamas. O kas Zervynuose pradėjo, jeigu dar grįžti 1964-uosius, prieš šitą Rasos šventę, kas pirmą ekspediciją sugalvojo, kas organizavo ir kaip atsirado mintis paskui tęsti tai? Man atrodo, ten buvo Norbertas Vėlius ir Vasys Milius. Ten daugiau buvo, bet aš to dabar negalėčiau pasakyti. Bet mes įsijungėme į tas ekspedicijas, jau Kernavės buvo ekspedicija. Kelintais metais Kernavė? Po Rasos šventės. Taip, po Rasos šventės, jo. Liktai 68 ar 9 metais. Tai tada buvo pirmoji pažintis 68 su Marija Gimbutinė. Buvo labai svarbi pažintis su Marija Gimbutinė. Jinai galima sakyti, labai svarbu tokį vaidmenį suvaidino mūsų tame judėjime. Ir jinai, suprantat, jinai pati pasakojo, kad jai tas senoji tradicija, senasis tikėjimas, mitologija buvo labai svarbus ir jinai propagavo šitą dalyką ten išeivijoje, Amerikoje, bet jinai pasiskundė, kad ją baisiausiai puolė katalikiškų išeivijoje. Ir ją visai vadino pagonę ir ten visokiais kitokiais visaip ją ten mėgino ją, žinai, niekinti. Bet jinai buvo laiminga, kad susitiko su jaunimu tokiu kaip mes. Ir jinai jau paskui jau kitų laikų jinai pasakė, kad aš priklausau Ramuvai, jau jūsų Ramuvai. Tiesa, mes vadinome pradžioj Ramuva, tik paskui mes jau apsisprendėm Romuva, nors turėjom galvoj Romuva, bet dėl atsargumo mes vieną raidę pakeitėme, kad mūsų neapkaltintų ten, žinai, tokiais pagonybės ieškojami. Nors tie puikiausiai suprato tie, žinai, saugumiečiai, kokie mūsų tikslai yra. Tai va. Po kurio laiko aš atsidūriau saugume ir mane tenai, reiškia, klausinėjai ten kažko tai. Ir tame tarpe sako, nu tai va, sako, jūs ten susitikote, toje aikštėje, Gedimino aikštėje susitikote. Ir jūs tenai kalbėjote, žinai, mes žinom, ką jūs kalbėjote. Ir aš taip, žinai, tai buvo nustebintas, kad mes tikrai, pirmas dalykas, tie du bičiuliai ten visi, nu, kaip sakant, geriausi bičiuliai, keli draugai, jokie ten, žinai, informatoriai. Be to, kalbėjom mes labai apsisaugoję nuo šalioj vietoj, vidurį aikštės. Tada pradėjom galvoti, kad ko gero jie turi kažkokią tą aparatūrą, žinai, kuri per atstumą, ten per 100 metrų galbūt nukreiptų būdų, jie tenai gali užrašinėti pokalbius. Tai aš taip ir nežinau, gal ir taip. Bet vienas žodžiu, jie, aš suprantu, kodėl, jie specialiai man šitą man pasakė, kad aš pradėčiau nepasitikėti tais dviem savo bičiuliais. Čia nes jų taktika yra kelti nepasitikėjimą vienas kitu. Laikotarpį. Kiek jis truko ir kiek pats universitete pavyko baigti studijas, jei nepavyko, tai kodėl? Ir kas dar svarbaus vyko tame universitetinėme laikotarpyje? Nu, tam, matai, jau pabaigoj, reiškia, mano studijų, aš jau tą matematinę lingvistiką ten jau specializavausi. Tai aš truputį atitrūkau nuo saviškių. Nors ten vis tiek mes daug bendrų paskaitų turėjome. Tai ten buvo dar po tų visokių ten mūsų tų žygių, tai
Tai buvo to, tokios, kaip sakant, pasiekmės. Pasiekmės tos, kad mus tenai šaukė tenai fakulteto valdžia ir tenai ten visai, žinai, mus tenai tardė, grasino, žinai. Atsimenu, tokie laigonai tie kalbininkė, mama aiškino savo, ko jūs norite? Vilnius niekada nebuvo toks lietuviškas, koks jis šiandien yra. Nu, pat maždaug tai. Nu ir ko baigdavosi tie pokalbiai, ką grasino, ką jums aiškino dar? Ne, nu tai visa tai, aišku, jau pateko į mūsų kažkokias tai bylas, ten jau mes buvom, jau sakant, fiksuoti, taip kaip Matulis, kaip Šidiškis. Bet kažkokiu tai represijų tada nebuvo imtasi. Represijų sulaukime truputį vėliau, jau kai aš dirbau universitete. A, tai vat kaip baigti pavyko universitetą ir kaip tas darbas prasidėjo, vat tą laikotarpį gal galima papasakot. Vėl džunglės, kaip pagal tą. Kaip čia buvo? Baigiau 65 metais, o kadangi tokia mano buvo specializacija, kad jį neturėjau kur mane dėti. Žinai, kitus lietuvius siunčia ten. Tu važiuok į tą kaimą, tu važiuok į tą kaimą. O man neturėjau kur dėti mane, tai pritaisė prie matematikos instituto. Ten skaičiavimo centras toks buvo. Nu ir kokį man davė darbelį? Dirbti budėtojų tokiu. Ten aš turėjau tokią knygą, į kurią ateidavo tie matematikai, užsirašydavo, kada dirbs jie su kompiuteriu. Tai jie, aš juos užrašau į tokią storą knygą, kad jie ateis tokią tai dieną, tokią tai valandą. Ir visas mano darbas buvo. Nu, maždaug aš ten sėdėjau, gal kur nors mane ten paskui pritaisys. Nes supranti, kas yra ta matematinė lingvistika arba mašininis vertimas. Tai jis tik dabar jisai yra realizuojamas. Ir tai vargais negalais dabar. Bet tai pagalvo, kiek tai buvo metų. Nuo 60, sakykime, kokių 5 metų. O šiandien mes jau turime jau praėjau beveik 50 metų, žinai, po to. Tai taip, kad tada ten jokių šansų nebuvo, aiškiai, reikėjo laukti dar 50 metų. Bet žinai, yra tokios turtingos valstybės kaip Japonija, kaip Rusija, atsimenu, jie tą mašinį vertimą jau tada pradėjo tenai kažką daryti. Bet labai ilgai ir vargingai. O čia Lietuvoje, tai aš pasėdėjau tame matematikos institute, o man vienintelė nauda buvo, aš ten dirbau gal metus laiko, to budėtojų. Tai aš, taip kaip dabar Dainius Razauskas, kuris būdė tenai toj saugykloje, iškiai, paveikslo, tai mes žinom, kad jis tenai labai sėkmingai studijuoja savo mokslinis reikalus, rašo, skaito. Budėtojas, va, tu sėdė savo parą, kiek ten reikia. Tai tą patį aš tada patyriau. Tai per tuos metus laiko aš ten tiek daug perskaičiau. Ir irgi visais klausimais. Ir mokslas, ir atominė energetika, ir kibernetika, ir lingvistika, ir istorija. Mano tada pasirodė pirmieji straipsniai. Tada aš pradėjau rašyti. Parašiau tada į pergalę, aš tada paskelbiau tokį straipsnį. Tai reiškia, kažkaip jis vadinosi, žmonių ar robotų era. Aš toks sprendžiau, žinai, kokia čia mūsų laukia ateitis, kad tie robotai galbūt mūsų užvaldys ir panašiai. Tai, nu, patiko ten daug kam patiko mano straipsnis. Paskui mane dar į kultūros barus paskui pakvietė. Ten aš parašiau irgi mažiau panašią temą. Po to
buvo suorganizuotas pokalbis kultūros barų redakcijoje. Ir ten tokių žymių žmonių tada susėdo prie apskrito stalo. Tomas Venclova, Kazys Daušas, dar ten pora tokių garsių vyrų. Nu va, tai buvo, galbūt mano pirmoji toks pabendravimas su Tomo Venclova, bet daugiau mes su jį nebendravome. Tai, vienu žodžiu, toliau prasidėjo vis tas gilėjimas į tą mūsų, tą baltišką tą tradiciją. Ir aš tada apsisprendžiau, žinai, tarp kitko, kada aš rašiau tam žmonių roboto erą, tada aš jau man tokia buvo mano mintis pagrindinė, kad ne technika mums yra svarbi. Svarbi yra ta dvasinė tradicija. Jau tada buvau aš nusprendęs, kad svarbiausia dvasinė tradicija, kurią geriausiai išreiškia būtent ta religija. Ir mūsų religija, būtent mūsų. Krikščionybė manęs netraukė. Kažkodėl aš, aš ten skaitinėjau, Biblijos pavartydavau, paskaitydavau dar kažką, tai, bet kad mane patrauktų, tai to nebuvo. O mane traukė visą laiką ta senoji lietuvių ta religija. Tai tengi aš visokių, aš padirbau tame skaičiavimo centre. Paskui mane pakvietė į universiteto mokslinio tyrimų centrą, tenai dirbau, bet irgi raštinės darbas. Paskui aš galvoju, nesidėsiu aš ten, aš negaliu sėdėti kaip koks raštininkas kontoroj. Aš būtinai turiu kažkur tai iškeliauti. Paskui atsirado toksai žmogus, kuris mane pakvietė padėti jam aprašinėti miškus. Toks Paulaitis atrodo, jo, Paulaitis. Tai ir visą vasaros sezoną su juo vaikščiau po miškus, po Kauno rajono miškus. Jis ten aprašinėja medžius, kokie medžiai, kokie ten jų kokybė ir taip toliau. O aš jam nešiau ten kastovus, ten visokius graštus. Padėjęs buvau. Tai, bet labai aš buvau patenkintas, kad pagaliau aš į gamtą ištrūkau. Tai, tada ten su Matuliu mes susitikdavome. Ten pamažėlį, o kadangi aš jau reiškia, su spaudoj mane atkreipė dėmesį į mane Meškauskas, filosofas. Jisai sako, tu turėjai, sako, universitetą dirbti filosofijos katedroje. Gerai, mane priėmė į tą filosofijos katedrą. Aš pradėjau tenai darbuotis. Ir mano tema buvo būtent lietuvių senoji religija. Nu, kaip ten formuluota, tai galbūt kitai buvo, taip kaip reikėjo tam marksizmui, žinai. Mhm. Čia labai svarbus etapas, kelinti tai metai buvo, ir kas pasiūlė tą temą? Tai tema tai buvo mano paties, kadangi aš, mano vienintelis tikslas buvo senasis tikėjimas. Tai kur aš bebūčiau, aš ją suformulau tą temą kažkaip tai, tada, kai buvo mėgiama, reiškia, neklasinės visuomenės religija, kažkas o tokio panašaus. Tai aš pradėjau tada tą temą tokią, esu parašęs ant keletą straipsnių tokių ir netgi žinau, kad Gintaras Beresnevičius, kada jisai darė rinkinį tokį, kaip čia vadinasi, lietuvių mitologija. Trečias tomas atrodo. Tai jis atkreipė dėmesį į Trinkūno tokį rašinį. Aš ten rašiau būtent apie tą religijos tą procesą tokį. Tai Beresnevičiui patiko tas straipsnis. Aš disertacijos taip ir neparašiau.
Aš rinkau be abejo medžiagos labai daug, aš jau buvau pririnkęs, jau vienas kitas straipsnis jau buvo mano parašytas. Bet tuo metu prasidėjo didžiausias judėjimas to viso kraštotyrininkų, ekspedicijos, Ramuvos judėjimas prasidėjo. 69 metais mes Ramuvą įteisinome kaip Vilniaus miesto kraštotyros klubas Ramuva. Bet mūsų planas buvo toksai. Tai tą pavadinimą, tai aš atsimenu, buvo kraštotyros ten tų vadų susirinkimas toksai miesto. Ir mes buvo ten kelio jauni kraštotininkai, sakom, mes norim klubą kurti. Tai gerai, bet kaip jį pavadinsit, tai aš ir pavadinau Ramuva. Ir atsimenu, dar buvo šita, kaip ta etnografija. Garsiai, kuri čia mirė. Vyšniauskaitė, jo. Ne, pritariau, sako, geras pavadinimas, geras, tegu būna. Tai netgi Mažiulis, va, Vytautas Mažiulis, kalbininkas, jisai netgi į mūsų tą leidinėlį parašė straipsnelį, kuriuo pagrindė Ramuvos vardo, kaip sakant, teisėtumą, jo lietuviškumą. Tai, patyrama, mes susijome išleisti tris numeris Ramuvos laikraštėlius. 69 metų, 70 metų, metų. Bet tai va, tai visos jėgos ten buvo tam skiriamos. Ir dėl to taip lietai mano tas mokslinis darbas labai lietai. Ta laikotarpį trupučiuką su konkretin datomis ir laiku ir kodėl būtent tada kažkas prasidėjo. Gyvenimo stilius buvo visą laiką toksai. Be abejo, aš galėjau, jeigu būčiau grinai moksliniam darbo atsidėjęs, tai be abejo, aš būčiau daug labai parašęs, turėčiau laipsnį ir taip toliau. Bet man, kaip sakant, rūpėjo tas judėjimas. Tai jaunimo tas judėjimas. Tai tada prasidėjo ir čia labai mes trumpą laiką mes ten darbavomės, nes prasidėjo jau tie represijos saugumietiškos. Buvo toksai žinai, kokie 2-3 metai, tai buvo tokia kulminacija, ten tiek visko vyko, vakaronės, tenai paskaitos, šventės, tos visos etnografinės, senovinės šventės, visą laiką. Aš jau ten paskui miesto tą Ramuvą, jinai darbavosi savo liniją, aš nuėjau dirbti į universitetą, 69 metais, atrodo, 70-ais. Tai ten aš įkūrėjau Ramuvą, universitetų Ramuvą įkūrėjau. 70-ais. Dar neaišku dėl Ramuvų. Čia buvo kraštotyros draugijos Ramuva, paskui ten universiteto Ramuva. Trupučiuką aiškiau atskirti ir metus, ir kuri buvo pirma, ir kaip čia, kaip susiję. Nes ir kodėl čia tas padėvėjimas šitoje vietoje nesuprantama, ar čia priklausė nuo tų visuomeninių darinių kažkokio iniciatyvų, o gal buvo kažkoks kontekstas, atšilimas, ar kažkas, nes paprastai tai kažkaip susiję, nevyksta vienu metu visur padėvėjimai. Daugiau vat, išplėsti šitą laikotarpį ir konkrečiau, ir apie Ramuvų dviejų buvimą, vieną kraštotyros draugijos universiteto Ramuvų. Ar jos lygiagrečiai veikia, ar jos nustojo veikti, ar kaip galima plačiau? Matot, kas yra. Tas Ramuvų tas judėjimas ir žygiai judėjimas, jisai vyko, galima sakyti,
ant bangos laisvėjimo tokio. Bet čia po chruščiovinio laisvėjimo. Bet Chruščiovas jau buvo nuimtas, jau prasidėjo kitos bėdos. Prasidėjo 68 metais Prahos pavasaris, jau ten prasidėjo didelės problemos. Tai, kitaip sakant, iki mūsų, iki Lietuvos represinė banga, jinai lyg tai vėlavo, taip jinai taip lietai ėjo. Bet paskui, kai atėjo, tai atėjo. Bet mes suspėjome dar, suradome ten kokią porą, trejetą metų, kada mes iš tikrųjų labai suklestėjome. Kodėl suklestėjome? Tuo metu jokio kitokio visuomeninio sąjūdžio nebuvo. Tuo metu. Arba labai menkas, nu ten, nežinau, ten gamtininko, dar kažkas tai. Bet reiškia, kada mes tą pradėjom tą Rasos šventę švęsti, pradėjom tą visą tą romuvietišką veiklą, tai tada jaunimas plūstelėjo tiesiog į mūsų tą veiklą. Ir aš suprantu, kodėl. Dėl to, kad jokių konkuruojančių dalykų tuo metu nebuvo. Katalikiškas judėjimas tuo metu buvo labai silpnas, labai. Toks vaizdas, kad tie katalikai laukia, kol mus užgniauž valdžia. Nu taip ir atsitiko. 71 metais jau oficialiai uždraudė miesto Romuvos tą klubą. O dabar kodėl tu sakai, reiškia, dvi Romuvos? Mūsų planas buvo, kad visoje Lietuvoje pasklistų daug Romuvų. Mes norėjom pakeisti žodį klubas lietuviškų žodžių Romuva. Nes Romuva tai ir buvo tas lietuviškas klubas. Ten, kur renkasi lietuviai, patriotai, kurie ten savo tą veiklą vysto būtent Romuvos sudėtyje. Tai Kaune mes pradėjome ten įtakoti Kauną. Ir tada kauniečiai irgi pradėjo, kaip sakant, jau mūsų pavyzdžiui judėti po truputį. Tai suprantat, bet jau Kauno mūsų tą veiklą, jau saugumas jau užblokavo, prasidėjo, žinai, ten spaudimai visokie. Pavyzdžiui, aš atsimenu, žinai, surašiau tokį sąrašą Kauno pažįstamų, tokį sąrašėlį. Pavardžių, ten buvo, nežinau, kokie 10 ar kiek pavardžių, žinai. Ir daviau tiem kauniečiams, sakau, šitie žmonės gali dirbti Kauno Romuvoj. Atkreipkitės į juos ir jie, kaip sakant, įsijungs į tai. Neatsimenu, kam aš daviau tą popierėlį, tik žinau, kad jis atsidūrė saugumą. Kada saugumė mane pradėjo kratyti, tai parodė, va sako, čia jūsų tas raštelis, mes jį turime. Oi, dieve, suprantat, kas ten buvo. Ten buvo tokia įtampa visą laiką, ir gražiai įtampa, ir kartu baugi, nes visą laiką čia girdėti, ten saugumas tą, žinai, pristabdė, tą išsikvietė, tą padarė, o mūsų planai didėja, mes vis daugiau ir daugiau darome, šventės rengiame. Prasidėjogi Rasos šventės tie draudimai. Ir kaip draudė, žinai. Aišku, ten Kernavė pirmiausia uždraudė. Ten vėl atskira istorija. Kaip jie per kokią gal pavyko tik tris šventės padaryti. Jau paskui buvo viskas uždaryta ten. Mes nuvažiuojame, o vietiniam gyventojams pasakyta, kad čia suvažiuoja buržuaziniai nacionalistai. Neduokit jiem jokių malkų, nieko, neleiskit jiem čia švęst savo nacionalistinių švenčių. Nu kokios ten mūsų šventės buvo? Liaudės dainos, žinau.